Na kągi, džiaugiuosi, kad olimpiada tęsiasi, būtent ta olimpiada, kuri mums buvo labai sėkminga. Jūs esate antra mūsų olimpiečių banga. Jūsų šiemet 11. Visada Lietuva garsėjo savo paralimpiečiais. Visada atveždavote pasididžiavimą ir visada būdavote apdovanoti. Esate apdovanoti vien dėl to, kad atstovausite Lietuvą su mūsų vėliava ateinančių 2 savaičių laikotarpį. Todėl, mėly sportininkai, sveikinu būtent jūs iškovojus teisę atstovauti Lietuvai tikrai įspūdingoje pasaulinėje sporto šventėje Londone. Iškovoję laimėjimų iš Londono jau grįžo mūsų olimpiečiai. Ir šiandien mes turbūt pasinaudosime tą auksinę ir sėkmingą ranką, kurią matome šiandieną čia, Lauros vaidmenį. Ir tikiu, kad ir jūs tikrai sėkmingai ir pergalingai atstovausite Lietuvai. Paralimpinės žaidynės – tai ne tik varžybos. Tai įsimintinos sportinės kovos akimirkos, bet ir nauji įspūdžiai, draugai, bei galimybė tobulėti kiekvienam iš jūsų ir mums taip pat. Todėl tegul ši sporto šventė suteikia jums stiprybės, pasitikėjimo savo jėgomis, gyvenimo džiaugsmo ir pilnatvės jūsų šeimoms. Likimas jūs išmokė įveikti sunkumus ir siekti savo tikslo – nugalėti. Jūs siekite tos pergalės visada ryštingai, kiekvieną dieną. Todėl tai ir jau nekartą įrodėte Europos ir pasaulio čempionatuose ir ankstesnėse paralimpinėse žaidynėse. Tokiu savo kovingumu ir ryštu jūs įkvėpėte mus visus, ne tik tai sportininkus, bet mus visus kasdieniniame gyvenime. Todėl linkiu jums ne tik olimpiadoje sėkmingai pasirodyti ir atstovauti Lietuvą garbingai. Ir būtent todėl norėsiu jums įteikti Lietuvos vėliavą, kurią išvešite kaip prezidento dovaną jums ir Lietuvai tikiuosi. Ir kad ta vėliava jums tikrai turėtų padėti laimėti, o laimėsite jūs visi. Nesvarbu, kokių rezultatų pasieksite. Aišku, mes norime visada daugiau, bet vien dėl to, kad jūs ten būsite, kad jūsų rankose bus mūsų Lietuvos vėliava, tai bus mūsų visų laimėjimas. Ačiū. Respublikos prezidentė įteiks Lietuvos